Taigi, sveiki visi, čia Aštumas, kaip matote, mes esam laukę prie, gal nelabai mato, bet ten yra dekatlonas ir mes atvarėm paimt mano skeito, kurį aš nusipirkau. Ir dabar čia mano mama mašinai sėdi kalba su kažkokiu žmogum, kad buvo dabar mum tą skeitą duotų. Ir jo, pamiršau paminėti, kad va čia vlogas trečias, tai jo, ir va mes aš prie pat dekatlono. Ir dabar varysim skeito atsiimt, o namuose, kai grįšiu, aišku, darysiu unboxingą, nes kaipgi be jo, čia galima sakyti tradicija. Tai jo, o dabar laukim, kol ateis kažkoks žmogus. Tai gal aš tiesiog sustabdysiu vaizdą ir po to atstabdysiu, kai jau būsiu namuose. Tai jo, susitinkam namuose. Tai vat, aš sugrįžau ir vat, čia ta riedlinte. Va tokia specialiai triukams jo. Su tokiu paveikslėliu. Gal blogai matosi. Bet dabar varysim unboxing. Tai to susitinkam. Nu tai va, pasiėmiau žirklę. Ir dabar unboxinsim. Tai, ai, ir jeigu kas žinot ką nors apie riedlintes, tai parašykite komentarus. Jo. Šitas kam ne, neįsivaizduoju, bet tiesiog nukirpom. Šitą irgi mano tiesiog įkirpsiu ir po to nusiksiu. Nes čia dar šiek tiek informacijos yra, žinot, įdomiaus. Kurios turbūt niekada gyvenime neskaitysiu, bet vis tiek. Čia tai paprastai nenusijama. Jo, gerai, gal aš tiesiog čia nukirpsiu ir viskas. Nusijėmė. Nu tai va, toksai. Va, pirmas dalykas. Unboxing'e toksai kažkoks dalykas. Toliau kažkoks, va šitas, va. Čia nežinau, lipdukas, nelipdukas, kažkas etiketė, kažkas tokio. Bet jo irgi ją reikia nukirpti. Tai tą ir padarysime. Nogi įsikirp, gerai įsikirpo. Ir čia vėl bus sunku. Ai ne, nebuvo sunku. Tai vat, ir manau, kad liko patį paskutinį dalyką nuimt. Tai yra šita apsauga, kad negalėtum pačioj parduotuvėj važinėti. Tai nuimsiu šitą kažkaip. O šitą tai jau aš nežinau, kaip tą padaryt, bet tiesiog irgi nukirpsiu, manau, kažkaip, kažkur. Gerai, pala. Ir neklauskit, kodėl aš dabar ją žiemą nusipirkau. Tiesiog bijojau, kad bus išparduota, nes jau buvo likę labai tikrai mažai. Man taip atrodo 3. Ir kita kolekcija tik tai, man taip atrodo po pusmečio ar po kiek. Tai aš tiek tikrai nenorėčiau laukti. Tai vat. Ir manau, kad pagaliau gal nusijims. Gal ir ne, nes aš nežinau, kaip tą padaryti. Ai, žinau, tiesiog šitą reikėjo taip nuimti. Nu wow, aš tai tikrai protingas, bet okei. Vat, nuėmėm visus šitus vat dalykus ir panašiai. Tai dar liko plėvelę nuim, bet paveiksliuką irgi parodysiu. Tai va dabar mano smagiausia pakavimo dalis, tai yra plėvelę nulupt. Tai va.
dabar tai ir padarysiu. Kaip gerai, koks geras jausmas yra šita. Ir jeigu kas nežino, tai čia mano pirmas skaitas ir jo, bus dabar jau ir skaitų vlogų. Ir jo, ir man, aš dabar tik šiaip visą šitą celofaną nuimsiu. Bet ten po šitais prisuktukais, po šitais žaliais abiem, va ir tuo, va, yra irgi celofanas, tai aš jį vėliau atsisuksiu, kai jau normaliai laukia važinėsiu, o dabar tai who cares, nes vis tiek važiuos ir taip. Kažkaip iškirpčiai jį reikia. Gerai, gal žodžiu čia ilgai užtruks, tai toj susitiksim. Tai vat, pagaliau viską nulupau ir štai tokia mano rėlentė su tokiu paveiksliuku. Man iškart patiko, krito į akį, vat. Ir čia toksai. Tai aš labai džiaugiuosi, kad šitą nusipirkau. Ir jo, dar radau kažkokią šitą kaip ir instrukciją, nežinau ką šitokią. Jo, instrukcija turbūt. Ai, konstrukcija. Apie konstrukciją parašyti iš ko sudėta. Bet šiaip tikrai labai gera ir riedlentė. Ir jeigu jūs irgi šitą norite nusipirkti, tai įmesiu saitą. Nu, linką į aprašymę. Tai vat. Ir aš su ja darysiu, aišku, vlogų. Čia jau kas be ko. Bet pabandyti reikia kaip visada atsistot ant jos, o taip aš ir darysiu dabar. Tai pirmas atsistojimas. Wow. Jo, šiaip jausmas visiškai eina savo, kai stabdo iškart. Nes nutipo nauji ratukai, tai aš tik tai padarau ir man iškart stabdo ir jausmas kitoks. Nes aš dar turėjau va tokią riedlentę, kuri jau yra bloga. Nu, ne bloga, bet tiesiog va su taip. Ir čia šniūras yra, nekreipki dėmesio, bet va. Tai žodžiu, dvi riedlentės verinais, bet manau, kad jau jausiu kada nors šitą riedlentę. Tai vat, o šiam vlogui, video, unboxingui, nežinau, vadinkit kaip norit, buvo tiek ir susitiksime kitame, fainame, gerame ir įspūdžiu tikriausiai pilname video, tai peace out.